Gerų naujienų televizijos eteryje informacinė laida Čia ir dabar. Sveiki ir kviečiame žiūrėti. Šalies mokyklose aidi paskutinis skambutis. Kolonomis miestų gatvėmis važinėjantys abiturientai garsiai signalizuoja apie tai, kad baigia mokyklą ir ruošiasi naujam etapui – brandos egzaminams bei savarankiško gyvenimo pradžiai. Išpuošti automobiliai, daugybė balionų ir orkestro kolona. Kiekviena šalies mokykla stengiasi kuo originaliau paminėti paskutinio skambučio šventę, kuomet jie visam laikui uždarys ilgus metus lankytų mokyklų duris. Labai daug ką reiškia, labai sunku. Grauda, prisiriši prie tų vaikų ir paskui sunku paleisti. Ko jūs palinkėtumėte abiturientams? Viso ko geriausio. Dar aš jiems prilinkėsiu per paskutinę pamoką. Paskutinis skambutis šiemet aidi 35 tūkstančiam šalies abiturientų. Dvyliktokai pripažįsta, kad ne vienas jau nubraukė ašarą, prisimindamas gražiausius mokykloje praleistus metus. Baigė mokyklą pagaliau, tas 12 metų, man linksma šventė. O ko labiausiai pasilgsi? Klasiokų, manau, vis tiek tiek laiko pragyvenom kartu. Čia jau kaip šeima man klasiokai yra. Tikiu, kad per paskutinę pamoką bus graudu šiek tiek. O kodėl? Nes pasilgsiu klasės. Pasilgsiu to, kas buvo tikrai labai daug gražių akimirkų. Paskutinio skambučio šventė audringai nusiteikę švesti abiturientai jau pasiruošė priimti naujus gyvenimo iššūkius. Vieni jau žino, kur studijuos, kiti dar laukia brandos egzaminų ir tik tada spręs pasilikti Lietuvoje ar mokslus toliau krimsti užsienyje. Norėčiau pasilikti Lietuvoje, bet gyvenimas parodys, kaip susiklostys viskas. Bet, ta prasme, darbo ketini ieškoti Lietuvoje, nes vat, kaip ir tavo kai kurie klasės draugai minėjo, kad nori išvykti į užsienį, ne Lietuvoje. Tikriausiai bandysiu ieškoti Lietuvoje. Patriotas? Iš dalies, taip. Jo, esu įstojusi į universitetą. Lietuvoje? Ne, Anglijoje. Na, o kodėl ne Lietuvoje? Nes noriu. Mano svajonė buvo nuo pat vaikystės kažkur išvažiuoti, ištraukti, pakeisti aplinką. Noriu kažko naujo. Ir būtent ne Lietuvoje? Gal grįčiau. Paskutinio skambučio šventė abiturientams dar neleis lengviau atsipūsti. Matiau birželio pirmąją, jų laukia privalomasis lietuvių kalbos egzaminas. Sėkmingai įvykus pirmiesiems tiesioginiams merų rinkimams vis garsiau diskutuojama apie tai, kad tokiu būdu turėtų būti renkami ir seniūnijų vadovai. Kad dabar esančią tvarką keisti būtina, sutinka daugelis, tačiau ar tiesioginiai seniūnų rinkimai geriausias sprendimas abejojama. Kad seniūnijos Lietuvoje turi nepakankamai galių, diskutuojama jau seniai. Ne pirmi metai kalbama ir apie tiesioginius seniūnų rinkimus. Tokios kalbos ypač intensyvėjo įvykus pirmiesiems tiesioginiams merų rinkimams. Tačiau toks siūlymas netrodo patrauklus jau dirbantiems seniūnams. Suteikus seniūnams biudžetą, žinoma, suteikiama daugiau savarankiškumo. Tačiau tai yra, žinoma, pliusas, savarankiškumas gerai, bet reikalingas naujas valdymo aparatas padidinti. Tai lik ir mini savivaldybė gaunasi tokia. O tam, kad išlaikyti valdymo aparatą didesnį, reikalingos lėšos. O tos lėšos iš kur? Iš tų pačių rinkėjų, visuomenės rinkėjų mokėtojų kišenės. Seniai diskutuojama yra kartu, kad pasirinkti ir merus, ką mes ir padarėm tiesiogiai, taip tai teisinom įstatymu ir buvo kalbama, kad dar labiau netgi yra aktualiau rinkti ne tiek merus, kiek seniūnus, nes jie yra arčiausiai žmonių, žmonės jos pažįsta, galėtų surinkti būtent tą, nu, kuris geriausiai atstovautų jų interesus. Tai būtų tokia įžanga į žemesnės pakopos savivaldą. Taip, kad buvo kažkada anksčiau, kad būtų tos mažos savivaldybės, jų būtų virš 500, kad tai būtų renkami ir tarybos nariai, ir kad tos būtent seniūnijos būtų turėtų savo biudžetą ir tvarkytųsi. Tai vienas toks siūlymas, tačiau kiti siūlo, kad nereikėtų keisti dabartinio modelio savivaldos, tik tai suteikti daugiau teisų seniūnijoms. Pasak Panevėžio seniūnijos seniūno, dabar esanti tvarka, kai seniūnai renkami konkurso būdu, yra gera. Tam pritarė ir Seimas. Tačiau vieningos nuomonės kol kas nėra, bet o tiesiogiai rinkti seniūnus kol kas neleidžia ir dabar galiojantis įstatymai. Funkcijoms vykdyti visuomenė bus pareiškusi norą seniūnai, bet tam, kad jas vykdyti, neužtenka
visuomenės pasitikėjimo. Vis dėlto reikia ir kvalifikacijos, kompetencijos, darbo patirties. Nes šių dienų seniūnas nėra vien tik tais administracinio padalinio vadovas. Tai jisai ir psichologas, ir teisininkas, ir juristas, ir galų gale policininkas. Seniūnijos yra nevienodos savo dydžių. Pavyzdžiui, miestų seniūnijos ir kaimiškų vietovių. Ir vienom jos turi kažkokį tai tokį finansinį savarankiškumą. O pavyzdžiui, Vilniaus mieste, bet Panevėžio mieste, jokio savarankiškumo, tiesiog kiekvieną menkniekį jos turi derinti ir prašyti lėšų iš administracijos direktorių. Na, pavyzdžiui, Tauragės, senjorų savivaldybė, Pasvalio, jos tiesiog yra suteikusios didesnį savarankiškumą seniūnijoms, tame maždaug daugiau kaip 9% savivaldybės biudžeto jos yra nukreipusios į seniūnijas. Galbūt reikia 4 metam, kartu su merų rinkimais, buvo minėta apie 19 metus, tačiau jeigu kas 4 metai, tai vis dėlto naujai išrinktas seniūnas turėtų susipažinti su darbo specifika ir su aplinka, su žmonėmis, su seniūnija, galų gale su tais pačiais įstatymais. Na, tai praeitų 2-3 metai. Realiai dirbti liktų metai. Na, per tuos metus aš nemanau, kad įgyvendintų visus rinkėjų, kas buvo pažadėta rinkėjams. Pastarojoje Seimui pateiktoje įstatymo pataisoje siūlyta seniūnus kaip ir merus rinkti 4 metų kadencijai. Taip pat seniūnijoms suteikti daugiau savarankiškumo ir net atskirus biudžetus. Tačiau kol kas šiai įstatymo pataisai nepritarta, todėl seniūnai ir toliau keičiami tokia patvarka kaip ir anksčiau. Lietuvos kariuomenės sausumos pajėgų karaliaus Mindaugo husarų batalionas 20 kartą mini vėliavos dieną. Ta proga visuomenė buvo kviečiama bent trumpam tapti kariais ir išbandyti jėgas specialiai parengtose rungtyse. 1995 m. gegužės 28 dieną karaliaus Mindaugo husarų batalionai buvo suteikta kovinė vėliava. Pasak bataliono vado, nuo to karto kasmet minima vėliavos diena, kuri yra svarbi kiekvienam kariškiui. Kario gyvenimui simbolika turi pakankamai didelę reikšmę, tai mūsų antsiuvai, kovinė vėliava, tai yra kaip kovingumo ženklas, kai vėliava veda į mūšį paprasčiausiai. Tai yra mums simbolika ir dalinys be vėliavos, batalionas be vėliavos, tai negali būti. Šiemet jau 3-ieji metai, kuomet švęsti vėliavos dieną pakviesti ir civiliai. Kartu su kariais jie varžėsi rungtyse, kuriuose netrūko nei dūmų, nei purvo. Savo ištvermę teko pademonstruoti ne tik suaugusiems, bet ir vaikams. Kariai turi vykti tam tikras užduotis ir persikelti per upę, atlikti šaudimą, šliaužti tarp padangų, persikelti per upę. Nu, tam tikros, o jiem to pasunkina, tai yra padarytas užkardos, tai yra dūmai, kaip girdime, o dabar šaudo fone yra imituojama ugnis, tai yra priartinama civilius, tai yra bandoma priartinti prie tam tikrų kovos sąlygų. Ir jie įveikia taką ir gauna diplomą. Vėliavos dienos metu bataliono svečiai ne tik dalyvavo įvairiose kliūčių rungtyse, bet ir turėjo galimybę iš arti pamatyti kariuomenės techniką. Pastaruoju metu pastebima, kad tokie kariškių renginiai, į kuriuos kviečiama ir visuomenė, sulaukė vis didesnio susidomėjimo. Panevėžio miesto savivaldybės visuomenės sveikatos biuras įrodė, kad mokytis ir tobulėti gali ne tik jaunimas. Sėkmingų 7-ųjų veiklos metų proga biuro specialistai į konferenciją sukvietė seniorus. 7 metų veiklos sukaktį mininčio Panevėžio miesto savivaldybės visuomenės sveikatos biuro specialistai šią progą nusprendė surengti konferenciją vieną iš pažeidžiamiausių gyventojų grupių. Tad į vieną vietą sukvietė garbaus amžiaus Panevėžio miesto gyventojus tam, kad ne tik supažindintų su visuomenės sveikatos biuro veikla, bet ir diskutuotų apie tai, kas šiems žmonėms yra aktualiausia. Šiandien vyksta konferencija, kuri yra skirta seniorams ir skirta 7 metų visuomenės sveikatos biuro veiklos sukakčiai paminėti. Ši konferencija yra organizuojama tam, kad pritraukti kuo daugiau seniorų ir užsiregistravusių turim 150, labai džiaugiamės.
ir tikimės, kad tai bus naudinga, nes bus įvairūs pranešimai. Vis tik Panevėžio mieste yra apie 24% senjorų visų gyventojų, tai pakankamai didelė dalis, jie mums rūpi ir mes taip pat norime, kad jie būtų sveikesni ir laimingesni. Konferencijos dalyviams buvo pristatyta visuomenės sveikatos biuro veikla, specialios sveikatos stiprinimo programos. Įvairių įstaigų atstovai bei lektoriai pateikė senjorams aktualią informaciją, pristatė prevencijos programas, negailėjo patarimų, kaip apsisaugoti nuo nelaimių ar vagių bei sukčių. Mes jau senokai bendraujam su sveikatos apsaugos biuru. Santykiai mūsų labai puikūs, labai patenkinti, kad mes radom bendrą kalbą su juo, labai nuoširdžiai bendraujame. Daug paskaitų, kokios bebūtų, mes visada kviečiami. Būna labai tokios puikios paskaitos, ypatingai vat, kaip pagyvenę žmonės susirūpinę su akimis apie susirgymą akių glaukomą labai plačiai. Buvo specialistų išaiškinta viską, kad žmonės neužilgytų tų lygų ginekologiniai, kurie dabar ypatingai svarbus, vat, pabrėžtina tokios lygos, paskui tuberkuliozė ir apie erkės, nu žinot, va tokios, kur pagyvenusiam žmonėm labai reikalinga priminti. Visuomenės sveikatos biuras kaip institucija yra labai svarbi. Ir tikrai svarbu, kad organizuotų užsiėmimus vyresnio amžiaus žmonėm, bet nemažiau svarbu, kad ir jauno amžiaus žmonėm organizuotų, kad jie į vyresnį amžių ateitų sveiki ir tam pasiruošę. Šiaip tai labai, labai ta institucija, kuri galbūt kūrimosi savo stadijoje kėlė tam tikrų abejonių, kad gal dubliuos visuomenės sveikatos centrų funkcijas, tačiau jinai tikrai nedubliuoja, tikrai jinai yra matoma, tikrai dirba žmonėm ir aš manau, kad yra labai svarbi, mums labai svarbus kaip partneris ligonių kasai, kadangi mes finansuojam prevencinės programas, jie tikrai prisideda prie tų programų viešinimo, tai tikrai aš čia su tuo sveikinu juos su tuo 7 metukų jubiliejumi ir tikrai džiaugiuosi, kad jie yra. Biuro direktorė teigia, jog per 7 metus pasiekti rezultatai geri, tačiau žmonės turėtų dar aktyviau dalyvauti rengiamose programose, nes tai svarbu ne tik programas rengiantiems specialistams, bet ir visai visuomeniai. Gera senatvė ir harmoninga senatvė, jinai savaime neteina, mes turėtumėm rūpintis jie visą gyvenimą ir reikia mokytis gyventi kuo sveikiau. Reikia mokytis valdyti stresą, sveikai maitintis, daugiau judėti ir turėti dvasinę harmoniją. Tai bandysim visą šitą apibendrinti ir pateikti mūsų senjorams. Visuomenės sveikatos biuras kviečia į sveikatinimo programą, kuri yra skirta senjorams. Ši programa trukmė jos yra 5 mėnesiai. Šiai dienai vyksta registracija, jie gali dalyvauti, gali susiburti, ne tik turi galimybę pabendrauti vieni su kitais, tačiau ir įgauti įvairių sveikatinimo žinių. Taip pat yra registruojama į sveikatinimo 3 dienų stovyklą, kuri taip pat yra skirta dieninė stovykla, skirta senjorams. Biuro specialistai primena, jog renginiai įvairioms amžiaus grupėms vyksta nuolat. Visą informaciją apie juos galima rasti Panevėžio miesto savivaldybės visuomenės sveikatos biuro interneto svetainėje. Susitikti penktadienį Panevėžys kvies ir šiemet. Tradicija tapęs renginių ciklas prasideda šį savaitgalį ir tęsis visą vasarą. Organizatoriai tikina, kad čia veiklos netrūks visiems. Taip pat bus suorganizuota daugybė įvairių žanro koncertų, bei bus rodomi geriausi lietuviški filmai. Visą vasarą vyksiantis bendromeniškiausias Panevėžio miesto renginys Susitikime penktadienį startuoja. Ir visi miestelėnai bei miesto svečiai paskutinį pavasario penktadienį, gegužės 29 dieną, kviečiami į iškilmingą atidarimo šventę. Šitas projektas prasidėjo prieš 6 metus ir toks, sakysim, mes įvardėm kaip bendruomeninį projektą, kuris vyksta tam tikrą dieną, tam tikrų metų ir kuriame dalyvauja visi, kas nori jame dalyvauti.
Tai iš tikro daugelis rado savo vietą tame projekte, kaip Dūdų vasara, kuris prasidėjo gan anksčiau, festivalis, kuris vyksta visą vasarą, gan anksčiau, gal berods prieš 10 metų jau, ir turi susikaupęs tikrai puikią savo auditoriją, tai aš tikiuosi, kad jau prasidėjusi Dūdų vasara į porą savaitgalių sukvietė visus lankytojus ir jie toliau bus ištikimi jų žiūrovai ir klausytojai. Yra kinas po atviru dangumi, kuris tikrai šiemet pasiūlys labai, labai puikių lietuviškų filmų ir turbūt gausiausiai lankomi tokių kaip ir Redirected, kaip minėjau, traukinio apiplėšimas, kurį vykdė Saulius ir Paulius, Arvidas Sabonis, Radvelijada, visada stilingos beros. Iš tikro, tikrai labai įdomus filmai ir tie, kurių jūs nespėjot pamatyti kino teatruose lietuviškus filmus, visus galėsit pamatyti šią vasarą, penktadieniais, nuo 9:30 vakare. Turėsim nemažai ir koncertų, tokių kaip, pat kaip ir minėjau, Lidos Adomaitis penktadienį, bus birželio mėnesį dar Edgaro Lubeto ir Amber Life koncertas, ir iš tikrųjų daug įvairių kolektyvų, kurie mėgėjo šokių, tautinių šokių kolektyvų, ne tik iš Lietuvos, bet ir iš užsienio, ir Dūdų vasaros tikrai bus atlikėjo net iš Pietų Korėjos, tai tikrai tokių įvairių renginių, manau, kad bus koncertai, įvairios atrakcijos, aišku, be abejo, Lėlių vežimo teatro spektakliukai vaikam. Renginys tradiciškai kiekvieną penktadienį vyks Panevėžio miesto centre Laisvės aikštėje. Jo metu organizuojamos akcijos, žinoma atlikėjų koncertai bei geriausi lietuviški filmai bus rodomi nemokamai. Na, tai tikrai labai graži tradicija, jau keletą metų besitęsianti ir aš manau, kad jinai labai pagyvino Laisvės aikštė, tikrai gražino jai gyvybę, nes na, iki tol jinai tikrai buvo bepradedanti stipriai apmirti. Aišku, tos gyvybės norėtųsi daugiau ir dabar, bet, sakykime, na, jau šitos pastangos ir šita tradicija tikrai, manau, labai, labai daug duoda atgaivinant aikštę. Tik tai sveikinu šią tokią tradiciją, jinai nemiršta, reiškia žmonėms jos reikia. Kviečiu visus nelindėti namuose, nes penktadienio vakaras pats geriausias turbūt savaitė yra vakaras, todėl tikrai visi, ypač kaip toks gražus oras kaip šiandien, tikrai kviečiu visus į aikštę, bendraukime, išgerkime arbatos, paklausykime muzikos ir jauskimės gerai. Kiekvieną penktadienį miestelėnų taip pat lauks vis kitokios kūrybinės dirbtuvės ir parodos po atviru dangumi. Taip pat savivaldybės kultūros ir meno skyriaus vedėja kviečia visus norinčius prisidėti prie renginio, būti aktyviais ir drąsiai išsakyti savo idėjas. Labai norėčiau pakviesti visus, kurie turi idėjų, kurie nori pasirodyti ant scenos, kurie nori pasibandyti save ir tiesiog visiems pasirodyti. Tai tikrai kviečiame visus. Projektą vykdo Panevėžio bendruomenių rūmai. Kviečiu kreiptis ar į mūsų kultūros skyrių, ar į bendruomenių rūmus ir tiesiog rasti savo vietą, o tikrai visi, kas norėsit, įvairiom formom, įvairios organizacijos, kurios vykdo prevencinius projektus, tikrai labai esate kviečiami ir laukiami. Susitikime penktadienį renginiai Panevėžio Laisvės aikštėje vyks kiekvieną penktadienio vakarą visą vasarą. Savaitgalį Panevėžyje šurmuliuos ir vaikystė šventė. Jos organizatoriai sako, kad tai bus linksma ir atraktyvi diena visai šeimai, pagardinta skanumynais. Jau antrus metus iš eilės Panevėžio apskrities vyriausiasis policijos komisariatas ir prekybos bei pramogų centras Babilonas visus Aukštaitijos regiono vaikus ir jų tėvelius kviečia į vaikystę šventę. Pasak organizatorių, vaikų laukia daugybę atrakcijų, muzikinių pasirodymų ir kitų linksmybių, kurios nepalieka mažųjų abejingais ir dovanoja jiems geras emocijas bei gerą laiką kartu su šeima. Mažiausių jų pasirodymai, moksleivių namų pasirodymai, iš Panevėžio rajono suvažiuoja įvairūs kolektyvai, grupės, šokėjai, dainininkai, grojėjai, artistai. Taip pat mažuosius pasitinka jau puikiai visame mieste pažįstami personažai, tai bus ir pingviniukas, tai bus ir Pepė Ilgakojinė. Policijos personažas Amsis. Kartu su jais galės vaikai ir šokti, ir dainuoti, taip pat bus piešimas ant veidukų vaikų. Vaikai galės išbandyti save jau nuo mažų dienų keramikos, dailės, pinėjų būreliuose. Taip pat jie galės ir spalvinti jau nupieštus žmonių siluetus,
Žinoma, koncertas, kaipgi be jo. Pramogauti kviečiami ne tik vaikai, bet ir jų tėveliai. Kaip sako organizatoriai, jiems čia taip pat bus ką veikti. Juk birželio pradžioje švenčiama tėvo diena. Tėveliams išskirtinės progos išbandyti Karaliaus Mindaugo bataliono karinę techniką. Rankomis ne tik paliesti, bet jau ir pamatyti ir paimti rankas, išbandyti ginklus. Lygiai taip pat pas mus atvažiuoja iš Kauno muitinės parodyti savo techniką. Bus priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos specialūs pasirodymai, sukurti tokie įvykiai kaip eismo įvykis, kurio metu bus ne tik supjaustoma mašina, bet ir traukiamas, rodys, kaip greitoji tarnyba ištraukia žmogų, jeigu kažkas atsitinka. Tuo pačiu atvažiuos ir gaisrinė užgesins ir visa ši scena bus parodyta gyvai. Taip pat eko vairavimas, kas pirmą kartą Panevėžyje bus įsteigęs savo trasą ir joje nepilnamečiai, galima pabrėžti šį dalyką, kartu su instruktoriumi galės išbandyti savo vairavimo ypatumus. Be pramogų lauke vaikams ruošiamas ir siurprizas iš oro, kuris turėtų džiuginti ne tik akis, bet ir jų gomurius. Esame pasiruošę padovanoti 300 aitvarų visiškai nemokamai ir suvienyti šeimas. Suvienyti šeimas, kad vaikai kartu su tėveliais galėtų aitvarus vienu metu paleisti į dangų. Žinoma, renginio kulminacija yra tai, kas labai pradžiugino praeitais metais visus vaikus ir tėvelius. Šiais metais mes tą kulminaciją mažų mažiausiai padvigubiname. Tai yra saldžiausias lietus iš dangaus, tai yra saldainių lietus. Praeitais metais mes iš lėktuvo paleidome čia į Babilono aikštelę 25 kg saldainių. Šiais metais mes esame pasiryžę paleisti 60 kg. Ir jie visi tik vaikams žinoma. Birželio pirmąją minima tarptautinė vaikų gynimo diena turėtų tapti tradicinę, nebejoja šventės organizatoriai. Juk dėmesio vaikams niekada nebūna per daug. Todėl visi gegužės 30-ąją kviečiami prie prekybos ir pramogų centro Babilonas. Tai tiek šioje informacinėje laidoje čia ir dabar. Dėkoju žiūrėjusiems, neperjunkite kanalo, Gerų naujienų televizija ir toliau rodo jums.